Klaipėdos universitete vyko džiaugsminga ir iškili šventė. Universiteto menų fakulteto koncertų salėje buvo inauguruotas naujasis Klaipėdos universiteto rektorius, profesorius habilituotas mokslų daktaras Eimutis Juzeliūnas. Šias pareigas profesorius pradėjo eiti nuo praėjusių metų rugpjūčio mėnesio. Prieš pradėdamas darbą Klaipėdos universitete, profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas vadovavo chemijos institutui. Taip pat dirbo Lietuvos mokslo institutų direktorių konferencijos pirmininku, dėstė Vilniaus ir Vilniaus pedagoginėme universitetuose. Iškilmių metu naujasis Klaipėdos universiteto rektorius profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas sakė inauguracinę padėkos kalbą. Rektoriui buvo tradiciškai įteiktos universiteto vadovo regalijos. Inauguracijoje dalyvavo Seimo atstovai miesto, kitų universitetų vadovai ir garbūs svečiai. Rektorius dirba profesoriumi ir nuo 2009 metų Kembridžo universitete vadovauja Europos komisijos finansuojamiems projektams silicio elektrocheminio modifikavimo saulės energetikai srityje. Profesorius habilituotas daktaras Eimutis Juzeliūnas yra penktasis Klaipėdos universiteto rektorius per 25 universiteto gyvavimo metus. Unikali patirtis mokslinėse, akademinėse ir administracinėse darbo srityse yra puikus potencialas sėkmingam darbui Klaipėdos universitete. Tad universitetai LT komanda ir visa akademinė bendruomenė nuoširdžiai sveikina rektorių ir linki jam gražių vadovavimo universitetui metų.